Sveiki visi žiūrovai, kurie dabar stebi Amber Sale 2 YouTube paskyrą. Kaip jūs jau žinote, įvyko priekrantės lenktynės, kurių metu pergalę nuskynė ir pirmi finišo liniją kirto Sailing Poland buriuotojai, paskui juos atplaukė Amber Sale, po to Childhood ir pabaigoje Austrian Project. Ir šiuo metu laivai jau įplaukinėja į uostelį, netrukus švartuosis ir čia pat iš karto netrukus bus, kaip sakant, padaryta maža apdovanojimų ceremonija. Kartu su Volvo 65-ukais į trasą buvo nuplaukus ir su dalimi tokių buriuotojų įgulą ant senojo Amber Sale 60-uko. Ir štai mes matom parplaukę Sailing Poland. Jos vadas, kaip žinote, yra Bowie Beckingas. Ir nuo vieno ženklo, eidami pavėjinių kursų, jie išsikėlė gerą pavėjinio būrę, kurios neturėjo lietuvių komanda. Ir tokiu būdu sugebėjo truputėlį nukirsti distanciją arba įveikti truputėlį greičiau. Ir jau prieš paskutinį ženklą, prieš finišą, jie kirto pirmieji iš paskos. Amber Sale'as jį paėmė, ir vėliau visą rikiuotę žinote. Tai tiesiog šį kartą, kaip jūs girdite, komentaras yra lietuviškai. Ir laukiame laivų, matote, ten jie dar vis atplaukinė, nusileidžia būrės. Ir jau po to su nuleistom būrėm įplaukė į uostą. Tai pirmieji prisišvartuos tie, kurie pirmieji kirto ir finišo liniją. Sailing Polandas, ex Mapfre, vadovaujama ex Brunel kapitono Bowie Beckingo. Kaip matot, 65-ukas raudonas grįžta į Klaipėdos uostą. Ir tai yra pirmas kartas, kada net 5 Volvo klasės laivų, mes 5 net Volvo klasės laivus galim matyti vienoje vietoje Klaipėdos uoste. Moderniausiai yra 4 ir, sakykime, močiutė laukia grįžtančių savo vaikų į uostą. Komandos tvarkosi šotus, virves, būrės. Ir netrukus jachtą turės apsisukti ir galų prisišvartuoti štai tokioje vietoje. Tai matome ten uoste dar kanalę vadinamas Austrijos projekto laivas dar su grotu pakeltu. Netrukus grotą taip pat nuleis kaip ir kitos jachtos ir įsuks į uostą. Štai netrukus vairininkas užmes laivo priekį, taip vadinamai, ir apsuks laivą, kad galima būtų jį prišvartuoti galu. Iškeliama Europos Sąjungos vėliava, kurią, kaip jūs žinot, įteikė Europos oficialus asmuo, ministras Sinkevičius. Kiekvienas laivas gavo po tokią vėliavėlę, o Amber Sale'as antrasis kapitonas gavo dar ir tokį simbolinį ekologijos tokį ženklą, padarytą iš medžio, kuris įveikė labai labai didelį kelią vandeninę ir iš to
reiškia, ten, jeigu neklystų, per ramų į vandenyną buvo išmesta į Pietų Afrikos Respubliką ir iš to dalyko vėliau padarė tokį vat simbolį. Kaip matot, laivas dalis įgulos iššoko priimti vadinamus švartovus. Vienok neapsukinės laivo, švartuojasi tiesiog taip. Laiko laivą, kad jisai nepaliestų krantinės. Meta švartovus. Kaip matot, ant bugšprito praktiškai yra rišamas vienas iš švartlinių. Kranto komanda, jau išlipusi į krantą komandą, jie parišo. Deda fenderius. Ir ten kažkur tai netrukus turėtų, nėra dar mūsų laivų. Komandos fotografas dar daro kadrus. Pritraukinėja laivą arčiau, kad galima būtų įgulai patogiai išlipti. Tai matot, ant laivo dar stovi kapitonas. Truputėlį toliau Bauis prižiūri viską, kaip jauna įgula švartuoja laivą. Patyręs jūrų vilkas. Daug kartų aplink pasaulį apsukęs žmogus, turintis be galo daug patirties. Iš jo patirties ėmėsi ir mūsų dabartinis Amberseilo kapitonas Rokas Milevičius, būdamas Brunelio laive kaip komandos įgulos narys. Ir štai dabar matote Bauis apsirengęs lenkų jachtos šturmės. Laukiam kitų laivų. Kaip minėjau, netrukus turėtų būti greita improvizuota apdovanojimo ceremonija. Po truputėlį rengiasi įvairūs organizatoriai, buriuotojai. Šiek tiek matote ir susirinkusių žiūrovų, nedaug jų yra. Tačiau šiandien palyginus oras Klaipėdoje neblogas. Vakar buvo labai šlapia bjaurų, o šiandieną palyginus švelnios sąlygos. Ir šitas švelnes oro sąlygas sugebėjo geriausiai realizuoti lenkų įgulą.
matote Lenkų komandos fotografas, kuris apsiginklavęs fotoaparatu, matėm taip pat įsikėlę Klaipėdos uoste ir droną, šiek tiek filmavo. Kaip matote, procesas užtrunka, ne taip greitai, atrodo, jachtos čia gali greitai priplaukti, bet kadangi tai yra didelės jachtos, tai darbo yra. Matau, buriuotojus atvyko pasveikinti ir Klaipėdos meras. Galit, čia tiesiogiai transliuojama, galit perduoti linkėjimus visiems buriuotojams ir klaipėdiečiam. Ką jūs galvojate apie tokį renginį? Gero vėjo. Svarbu, kad netrūktų vėjo, o visą kitą turėsim vietoje. Gerai, ačiū labai. Įgulos grįžusios į krantą atrodo galėtų ilsėtis, bet iš tikrųjų darbas nesibaigė, nes reikia susitvarkyti visas virves, visus falus. Matot, įgulą nešioja siburės, perkraudinėja, nes normaliai plaukiant buriavimo lenktyninių režimų visas darbas vyksta. Todėl grįžus į uostą vėlgi viską reikia tvarkytis, ruošti sekančiam startui. Rytoj, kaip jūs žinote, vyks vadinama Pro-Am formulė. O sekmadienį bus startas duotas Baltijos jūroje ir jachtos startuos į Lenkiją. Taigi, sakykime, taip, tos priekrantės varžybos arba toks mini importas šiandieną įvyko, o sekmadienį prasidės rimtosios jau Baltijos jūroje varžybos. Kaip minėjau, tai yra 4 iš 8 jachtų Klaipėdoje ir tai yra tikrai neįlynis įvykis Lietuvai, buriuotojams. Ir manom, kad galbūt toks renginys ateity leis prikviesti ir pagrindinės varžybas į Baltijos jūrą ar į Klaipėdos uostą. Jo labiau, kad Amber Sails yra lietuviška tikrai komanda ir dažnai būna, kad Ocean Race'as užsuka į namų uostą. Matau vieną iš organizatorių šneką su Bauju ir netrukus pareis čia link tiltelio, link uosto. Į uostą pargrįžta ir mūsų finišo laivas, Brabanderis, kuris vadovaujamas Klaipėdos universitetui priklauso. Tai jisai šiuo atveju naudojamas buvo kaip vienas iš finišo laivų. Ne, ne, ne. Taip, neskubėkite, bet tos yra.
Bau, jis eina truputėlį pasitvarkyti dar ir netrukus laivai įplauks į uostelį. Kaip matot, laivai išplaukdami distanciją išsikrauna visus nereikalingus dalykus tam, kad laivas būtų kuo lengvesnis. Ir kaip Rokas sako, nupjauna netgi dantų šepetėlių kotelius, išspaudžia dalį pastos, kad laisvai būtų, kad daiktai ir laivas tiesiog svertų kuo mažiau. Tai taupomas yra svoris ir... Aš tai čia matote, vyksta diskusija tarp Ocean Race vadovo ir Klaipėdos mero, apsikeičia savo mintimis apie vykstančias varžybas, apie sąlygas. Ir šiandieną truputėlį anksčiau vyko ceremonija, kurios metu buvo pasakyta apie šios varžybas. Aš manau, kad jūs galėsite rasti ir socialinėje medijoje, ir žiniose reportažus apie tai. Grandfather was used to be early. He was the biggest tenor. He was the power of the Ishimi. So, Bowie, you have a win now. How did you manage to do that? Yeah, I said this morning, if we get around the track in one piece, don't make any mistakes, I think we will be in pretty good shape. And the team did a fantastic job actually today, and no mistakes, and that actually meant that we got a win today. So, really, really happy in that sense, because we haven't been sailing a lot. We sailed only 3 days before we came over here. So KMX is a bit of a surprise, so a nice surprise. So you're glad of the job of the team? Of course, that's all I say. When you win, you feel way better than that you become last. But even I said that this morning to the team, as long as we don't make mistakes and we can look each other in the eyes, that we've done everything as good as we could do. And if we win, that's a big bonus. Okay, thank you very much. You're welcome. Taigi, girdėjote, Bowie Beckingas pasakė, kad pavyko komandai nedaryti daug klaidų. Na ir pavyko išsaugoti, reiškia, pirmą vietą. Matome dabar meras, Ocean Race vadas ir nugalėtojų laivo kapitonas. Mes truputėlį įlysim arčiau. It's very nice of Rokas. I was Rokas' best man at his wedding here in Vilnius. So I've been here a little bit around. Pasakojo apie tai, kad Bavis buvo Roko Miliavičiaus vestuvės ir tai ne pirmą kartą Lietuvoje, buvo Vilniuje pakviestas, tai tiesiog su Klaipėdos meru apsikeičia savo patirtimis. But I totally agree, it's a good thing, it's a good drink. And what is the first water for this? It's Gdynia. Gdynia? Yeah. So Klaipėda and Gdynia were twin cities, isn't it? Yes. So it's very close of history. And you're sailing yourself as well a little bit?
Paliks jų diskusiją, kaip sakant, vykti ir matom, štai grįžta jau austrų laivas. Štai matom į uostą galų įplaukinė ne tik austrai, bet ir Amberseilo įgulą. Netrukus visi keturi laivai, keturios sesės bus prišvartuotos Klaipėdoje. Vieniems sekasi geriau, kitiems sekasi blogiau, tačiau turėkit galvoje tai, kad tai yra labai šviežios komandos ir patirtis, varžybinė patirtis yra labai svarbi. Jeigu tie, kas seka Ocean Race arba senesnė Volvo Ocean Race varžybas, tai žinojo, kad nebuvo galima leisti, neleisdavo laivams tarpusavį varžytis, matuotis, tai čia praktiškai viena iš tokių retų progų, kada keturi laivai gali pasimatuoti savo greičius ir įgulos darbą. Matot, Ocean Race vadas ištiesia ranką, padeda prisišvartuoti austrų laivą. Na ir visi keturi laivai jau šitam baseine. Štai matot Amberseilas, o už jų dar atplaukia Childhood laivas. Austrai švartuojasi, turi atstumti šiek tiek laivą, kad įstatyti štai tokias plūdes arba fenderius, kad laivas nesitrintų į krantinę. Ir štai čia mes matom parplaukę lietuvių komandą. Matot medijos. Tomas Ivanauskas. Neseniai vedęs vyras švartuoja laivą. Aistė Ridikaitė, viena iš merginų laiko. Perduoda savo kolegijai, bet turbūt nepasieks. Ant borto mes matom stovi mūsų oficialų Amberseilo OBR-ą mešką. Rokas šipsosi. Komanda krantė aploja. Rezultatas tikrai neblogas, turint galvoj, kad na, daug lėmė aišku patirtis, bet šiek tiek sėkmės, šiek tiek taktikos, šiek tiek būrių klausimas. Yeah.
Tomas Ivanauskas yra dirbęs irgi kartu su Brunelio komanda per paskutinį jų turą aplink pasaulį. Kaip sekėsi, Tomai? Puikiai, gerai, na, manau, geras rezultatas. Antra vieta nėra blogai. Šiaip visi manevrai sekėsi labai neblogai. Labai geras startas buvo ir pirmąją atkarpą pirmavom. Bet dėl gaila dėl burės, kurias mes neturime šiuo metu, teko nusileisti pagrindiniuose kursuose ir nebeužteko pasivyti. Bet šiaip komanda labai gerai sudirbo. Manevrai buvo puikiai išpildyti, tai buvo neblogas pasirodymas. Gerai, ačiū tau. Štai čia matote Kivis navigatorius. Amberseilo navigatorius, kuris strategavo kursus. Dabar laive vyks debriefingas, kur šiek tiek apsitars šiek tiek dalykus, kaip viskas įvyko. Na ir tuo laiku atplaukė olandų ir švedų laivas. Buvęs Brunelis. Childhood. Mergina paruošusi jau švartlinį paskutiniam laivui. Kukis keliauja link pirmo laivo ir spėju, kad tenais netrukus įvyks tam tikri dalykai. Lauksim dar mini oficialios ceremonijos. Taip. Taip. You came from that side of the country. Kaip matot, kiekvienoj komandoj dirbo ir merginos, nes tiesiog pagal reglamentą jos privalo būti laive, dvi merginos. Ir jos atlieka įvairias funkcijas. Matote, štai dabar yra keliamas laivo švertas. Laivai yra paruošiami, sutvarkomi. Ir pabandysim nueiti prie lietuvių laivo ir galbūt pavyks pakalbinti kapitoną. Nors dar matau, kad ten vyksta pasitarimas.
kas yra normalu, debriefingas po varžybų. Tai palauksim, kada komanda susitvarkys tos klausimus ir tada mes... Pabandysim pašnekinti kapitoną. Matot, laivai yra plaunami nuo sūraus vandens. Baltijos jūroje tai nėra labai sūru, bet druska ir, kaip sakant, yra toks dalykas, kurį reikėtų plauti gėlų vandeniu. Tai kiekvienas laivas prisijungia prie štai tokios stotelės, atsuka šlangą, vandenį ir plauna denį. Taip pat yra pajungiama elektra ir tokiu būdu, kaip sakant, kažkuris komandas narys turi pasitvarkyti laivą. Tvarko bures, atleidinė groto galą, šiek tiek atpalaiduot nori. Nuotaika pas visus buriuotojus tikrai gera. Po ilgo laiko vėl visi gali grįžti ant vandens ir susikauti dar su vienodais laivais. Tai yra tikrai neįlinis įvykis, kurio visi laukia beveik metus laiko. Amber Sailas turėjo galimybę susikauti su Sailing Poland Karibose, bet visi kiti, na, sakykime, tai yra tokia pirma rimtesnė proga. Dar laivus turi zelandiečiai, turi meksikiečiai. Ir manau, kad jūs netrukus galėsit pamatyti pagrindinį sąstatą visų laivų jau, na, beveik už mėnesio, kada prasidės oficialios Ocean Race didesnės, tai reiškia Ocean Race Europe lenktynės. Einam dabar pakalbinti kapitoną. Kai galėsi porą žodžių, dabar tiesiogiai esam. Gali? Galiu. Tai papasako, kaip viskas sekėsi. Tomšas papasako, kad na, jūs neturėjo tokios būrės. Neturėjom tokios būrės. Tai dabar iš kapitono pozicijos, kaip sakant, viskas kaip vyko. Ne, iš tikrųjų, tai tokiom dienom reikia džiaugtis, nes tikrai labai gera diena. Iš tikrųjų, be to, kad neturėjom tos būrės, tai nepadarėm viską maksimum. Turėjom vieną tokią didesnę klaidą, kur galbūt šiek tiek galėjom geriau pasirinkti anksčiau pradėti manevrą. Tai to pasiekoje praradom kokius 2-3 korpusus, kas iš esmės mums nepakeitė, bet tiesiog iki tobulo plaukimo šiek tiek trūko. O pagrindinis tai jo, buvo šiandien tas dalykas, kad mes neturėjom tos būrės, kuri atvyks pas mus tik tai į Lorientą. Tai čia ir buvo mūsų tas, kaip ir to labiausiai bijojom ir taip atsitiko. Kalbinau būvį, tai jis sakė, džiaugiasi savo komandą. Ar tai. Tu džiaugiesi savo komandą, nes ir zelandietis įgulo ir kitokių... Tai čia šiaip, ta prasme, mūsų komanda irgi, mes labai visus gerai pažįstam, tiek mūsiškius, tai irgi iš šitoj įguloje aš turėjau būtent garbės pasirinkti tos žmonės, kurie buvo naudingiausi būtent tokio tipo varžybose. Tai tikrai esu patenkintas. Galbūt truputį trūko dar vienų rankų, nes irgi pora žmonių pas mus iškrito dėl COVID-o ir dėl visų testavimų, tiesiog negalėjo dėl izoliacijos, bet iš esmės esu labai patenkintas komandą. Gerai, ačiū ir linkiu sėkmės. Tikrai taip. Gerai. Ačiū jums. Iki. Tai vat, girdėjot kapitono žodį, matot oficialus asmenys šnekasi su tituluotais buriuotais. Ir visi laukia ceremonijos. Čia aš labai trumpai jums parodysiu, ką vat veikia beždžionės arba buriuotai, kurie lipa į stiebus. Komanda apačioje suka kavamalės, žmogus yra prikabintas prie falo, prie virvės, kurie eina į stiebo viršų. Ir vat, jisai turi kažkokį užduotį, užlipęs kažką ten viršui padaryti. Lipa iki pat stiebo viršaus, galimai kažką tai tikrins su vėjo malonėlis, galbūt parodymai kokie nors ne visai tinkami, ar kažką tiesiog inspektuos užkeltas ant... Stiebo viršaus buriuotojas ketvirtą šturmę. Prisisega saugą. Ja.
I was out on the one time, I was back, we did continue. Yeah. Аж нойся. Artėjame prie laivo, kuriame yra pakeltas vienas iš komandos narių į stiebą. Prieisim truputėlį arčiau. Štai čia matom austrų laivo kapitoną. Pabandysim jį irgi pašnekinti. Hi. Can you just say a few words about the race today? We are online and if you can just describe how was it? So we are online. Yeah. So how was the race for you? The race was a super nice day. Of course, it's the start of a new season. Finally, some racing in against three of the 65. So no, it was amazing. We had a very good start, and outside was very nice with a nice breeze and sun was up. So it was a perfect start of the event. And they said the job of the crew, your colleagues who were competing with you. How you are just feeling about that? Yeah, no, my crew made an amazing job today. They tried really hard, and for them it's the first time on the boat to race against the others, so we have to learn a lot, but they really tried hard and they did the best. And of course the other teams, some of them have a lot of experience, so they can lean on that, and we don't have it yet, but we are getting there, and every day we want to improve, and today we had a good day. Yeah, you are a young team, and how you were picking the members of the team and how it's progressing? Oh yeah, we are a young team. Yeah, average age is well under 30. And our core crew is like, we have 5 sailors, all very young sailors, and the other 5, they're basically, we're trying them out to put them in the team selections for the big race for next year. So we're gonna swap during the whole European tour some young people, just to see them, and they have the chance to prove themselves, and yeah. Okay, so. Wish you a good race and we'll see you later. Thank you very much. Thank you. Liko nepakalbintas dar vienas laivas. Pamatysim kapitoną, jį pakalbinsim, bet dabar nematau. Aš irgi lengvas debriefingas, poilsio minutė, visi po sunkios dienos nori atsigerti gėrimų iš raudonos skardinės, suvalgyti geltonos spalvos vaisių ir aš tai čia matote žmogų, kuris stovėjo prie šturvalo, žmogus, kuris paprastai kišenėje turi vėjo kažkokio, tai sekasi, kaip Rokas sekė, tikrai labai neblogai ir kaip sakant, ta patirtis visiems yra labai naudinga. Pakalbinsim vieną merginą, kuri matau įlindusi telefoną. Yra Aistė, profesionali beveik fotografė, kaip tau. Pirmą kartą jinai yra kaitiorio ekstremalė fotografė, tai vat pateko ant Ambersailo denio. Kaip tau gyvenasi ant laivo? Nu, kol kas dar mažai tų treniruočių buvo. Norėtųsi jų daugiau, tai aišku, reikiausi jų daugiau, bet šiaip labai smagu. O kaip tau ta taisyklė, kad vat, būtinai įguloj turi būti merginos arba ten įvairūs amžiaus cenzas, tai, nu, kaip sakant... Man tai patinka ta taisyklė. Gerai, tai ką tu darai laive dabar? Nes tu dabar nefotkini, nefilmuoji, filmuosi ir fotkinsi greičiausiai europinėme etape, bet dabar tu turi funkciją laive. Tai ką tu darai? Tai vis tiek. Ta mano funkcija yra susijusi visą su foto ir video, tai aš turiu prisipratinti save, išmokti kaip laive elgtis, kuriuose vietose saugiai būti. Ir aišku, žinoma, kiek įmanoma padėti komandai. Tai maistas mano atsakomybė ir tai, išsiplovimai, denio nuplovimai. Bet tu dabar kažką su šotais dirbai, ar ne? Ne. Ai, ten kita mergaitė dėvo. Ne, tai Deimantė, kuri... Deimantė, taip. Okay. Gerai, ačiū tau ir linkim sėkmę. Ačiū. Tai va, po biškį judam link tos oficialios ceremonijos. Jis netrukus turėtų prasidėti mini apdovanojimai, kuriam matau paruoštas tortas. Klaipėdos meras laukia. Tuo paskutinę nuorodą. Paskutinė nuorodą komandų, tai tenais yra...
matot tortas rankose, bet laukiam, kada atsiras kapitonai ir prasidės jau oficiali ceremonija, nes na, visi šiek tiek apsitvarkė laivus, pasiruošė ir netrukus įvyks tas įteikimas simbolinis ir po jo mes su jumis atsisveikinsim iki sekmadienio. Įvairių vaizdų ir siužetų jūs dar tikrai pamatysit ir Amber Sail paskyroj, ir YouTube paskyroj. Bet pagrindinės varžybos ir jų startas įvyks sekmadienį. Tai kviečiame visus sekti socialinę mediją, žiniasklaidos kanalus. Mūsų partneriai yra TV3 15 minučių. Daug prie šito prisidėjo ir Klaipėdos miestas. Štai matom, Bauvis ateina. Vyrukai ruošiasi, matote, degtukus degti šventinį tortą. Šiandien švenčia Martinas. Ploja visi kapitonai. O, dabar tik reikia atsargiai su kamera, nes kad neaptaškytų labai smarkiai. Paprašysim Broniaus su kita kamera pritraukti šaudimus. O, įgula prausiama yra šampano purslais, ne Baltijos jūros vandenio. Nu, saky, duok, dėkta. Mamas rimtas. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Are you ready? A, matyt, vienam iš vaikinų, tiesiog yra gimtadienis, štai kodėl tas tortas buvo paruoštas. Žodžiu, kapitonui buvo skirtas šampanas, o įgulos nariui, kurio šiandieną gimtadienis, yra skirtas tortas su žvakutėm. Na, mini oficiali ceremonija kaip ir baigėsi iš principo, dar šiek tiek jums parodysim vaizdų, bet kaip jau minėjau, su jumis gražiai atsisveikinam, tačiau mes dar palydėsime Klaipėdos merą, jis yra kviečiamas į Amber Sail laivą. Tai. Ir matot, meras lips greičiausiai netrukus į laivą. Truputėlį. A, be abejo, antra vieta. Kapitonas Rokas Milevičius priima šiek tiek mažesnį šampano butelį. Ačiū. Labai čia, va, Kievo dar turi, žiūrėkit, dar? Nuo Ingos. Ačiū. Čia vyrai turbūt žinos, ką su jie daryt. Svarbu tai svarbu aplaisti laivą. Ai, su tavo dovanėlė, supratau. Nesupainiai, kad su tą laivą, o ten su tą... Dvi dovanėlės įteikia meras ir laivo aplaistymui, ir įgulos aplaistymui. Tai įgulą ateisit ar ne jūs? Tu? Penkis kart reikia pasakyti. Kai? Purslų gauna ir įgulą. Pašlakstyti mumo šampano purslais. Pagurkšnį. Ir dar tikriausiai išim apdovanoti trečios vietos kapitoną.
O, ačiū, 1, 2, 3. Biškiš kertikus labiau mane atsuk. Domantas Matas fotografuoja mūsų kapitoną, po to vaizdus. Matysite portaluose. Na ir keliaujam prie trečios vietos įteikimo. That was for you. Come on. So what happens to this? So, congratulations. You do like this? Thank you very much. Thank you very much. It's for you. And it's for the... Well, so thank you very much for participating and very good result. It's a bronze medal. We loved it. We loved it. Thank you very much. Thank you. Thank you. Also, no way. Amazing. Thank you, everybody. Team, there you go. One group photo, one group photo, one more. Oh, one more. One, and two, and three. Thank you. Thank you, guys. Thank you. Thank you. А, там церемония. Там церемония и Бейген. Visi laivai gauna mini dovanėlės, Austram irgi yra paruoštas apdovanojimas, nėra putojančių gėrimų, tačiau prizai bus simboliškai įteikti. Gavin! Kapitonas ateina atsimti simbolinių prizų iš Klaipėdos miesto mero rankų. We are so happy you are very close to the bronze medal, very close. Thank you very much. Thank you very much. Good luck in the next stage. Will do. Thank you. Thank you. It's for the crew. Lovely. Remember Klaipėda. Thank you very much. Thank you. See you tomorrow. Tai šita gražia gaida ir gražiais vaizdais iš drono mes šiandieną su jumis jau ir atsisveikinam. Ačiū visiems už dėmesį ir sakom iki pasimatymo sekmadienį. Apie vidurdienį turėtų būti startas jūroje. Ačiū, kad buvote ir geros jums visiems dienos.